Kolegos Seimo nariai, Radviliškio savivaldybės merė, vicemerė, europarlamentarė Zigmantė Balčytė, mėly radviliškiečiai ir šios nuostabios šventės svečiai ir dalyviai. Nepaprastai man smagu pasveikinti jūs čia visus susirinkusius su gražia, nuostabia pavasariškios švente. Ypač čia tūkstančių tulpių lauke. Man kaip gimusiam Radviliškio rajone ir augusiam, šiame rajone tai Burbiškių dvaras tiesiog yra tam tikra oazė. Ir kasmet stengiuosi aš čia atvykt, pabūt. Ir aš manau, ir jūs visus tie, kurie čia yra susirinkę, traukę. Ir iš čia jūs išvykstat su nuostabia gražia švente. Bet aš norėdamas pasinaudoti šią dieną. Taigi Burbiškio dvaro festivalį 2014 pradedame! Brangus svečiai ir žiūrovai, norėtume jūs supažindinti su tolimesne mūsų šventės.